Sveiki visi! Šiandien papasakosiu vieną istoriją. Istoriją apie didvyrius. Na, gal didvyriai čia per skambus žodis. Čia bus labiau prie mus ir mūsų, sakykim, kūrybiškius sprendimus. Tai pasiruoškit, nes šis pasakomas, jis privers suabejoti visko, ką manėt žinantis apie herojiškus žygius. Tikrai. Taip, čia galima sakyti mūsų moto, mūsų viso nuotykio esmė sutalpinta į vieną sakinį. Nes, žinot, planas buvo. Ir jis buvo siaubingas. Bet ar tikri herojai kreipia dėmesį į tokias smulkmenas kaip, logika? Aišku, kad ne. Ypač, kai tas planas gimsta kažkur giliai galvoj, kur turbūt net aidas neatsiliepia. Gerai, tai nuo ko viskas prasidėjo? Ogi nuo ryto. Ir ne bet kokio ryto. Įsivaizduokit, pilka, šlapia dangus tiesiog verkia. Normalų žmonės tokiu oru sėdi namie su arbata. O mes stovim permerkę kiaurai. Nuostabi pradžia didingam žygiui, tiesa? Tiesiog tobulus oras nuotykiams. Taigi, mūsų nuotykis prasidėjo, kaip ir visi tie didėjai epiniai nuotykiai. Žinot, kaip būna tose istorijose. Saulė šviečia, paukšteliai čiulba, laukia šlovė ir turtai. Tik kad ne. Mūsų atveju viskas prasidėjo pabudus nuo bjauro šalto lietaus. Jokių fanfarų, nieko. Tiesiog šlapi drabužiai ir tas jausmas, kad didžiausias tavo priešas šiuo metu ne koks drakonas, o paprasčiausias sloga. Tai kągi veikia sušalęs ir pikti didvyriai? Logiškas pasirinkimas būtų smuklė, tiesa? Arba, dar geriau, tiesiog grįžti į lovą. Bet mesgi neieškom lengvų kelių. Mes sugalvojom kai ką, genialaus. O taip, kapinės. Bauginančios, šaltos, apšarmojusios kapinės. Akivaizdu, kur dar eisi tokiu oru. Tiesiog tobula vieta pasivaikščiojimui. Mūsų kompanionė Sidra, beje, tokio entuziazmo nerodė. Jie liko už tvoros. Matyt, bijojo sušlapti kojas. Arba mirti. Smulkmenos. Gerai, einam toliau. Tai va, pačiam kapinių vidury, aišku, stovi statula. Ir ne šiaip statula, o su magiška spyna. Klasika, tiesa. Pirmas mūsų iššūkis. Ir koks jis buvo? Kova su drakonu? Ne. Mūsų didžiausias priešas tą dieną buvo, mūsų pačio atmintis. Ant statulos užrašas «Įeik ištarę šio didvyro vardą». Skamba paprastai, ne? Bet tikrai, kas čia sunkaus? Problema ta, kad kol mes ten gramdėm tą šerkšną, iš po žemių pradėjo sklisti tokie keisti garsai. Dejonės. Žinot, tas spaudimas truputį pakyra, kai kažkas dejuoja tau po kojom. Ir čia prasidėjo tas nejaukus momentas. Žiūrim vienas į kitą, tyla. Kažkas juk sakė tą vardą, tikrai sakė, bet, niekaip. Mūsų smegenys tuo metu veikia maždaug taip pat efektyviai kaip kiauras kibiras. Visiškai tuščia. Laimiai po ilgų ir kankinančių, tiesiog užrašų skaitimo, mes įradom Aistų Strutylą. Ačiū Dievui už tą vieną iš mūsų, kuris sugeba ne tik mosuoti kardu, bet ir užsirašyti dalykus. Ištariam vardą, statula atsidarė, dejonės nutilo, viskas kaip ir gerai. Bent jau mes viduje, kas blogo gali nutikti. Taigi, nusileidžiam į tą kriptą. Tamsu, drėgna, žodžiu, tipinis prabangus rūsis numirėliams. Ir kas mus pasitinka? Aišku, kad sargas. Ir čia prasidėjo mūšis. Mūšis, kuris, manau, įeis į istoriją kaip, pamatysit. Pirmas boso ėjimas. Įsivaizduokit tą sceną. Jis išsitraukia lanką, ištempta tyla, jo žvilgsnis žada mirti. Ir tada, pliunkt, strėlė tiesiog iškrenta jam iš rankų ant žemės. Tiesiog nukrenta. Taip. Mes tada supratom, kad čia bus ne šiaip kova, čia bus komedija. Ir tada prasidėjo visiškas chaosas. Jas prikvietė vaiduoklių. Jie pradėjo siurkti mūsų gyvybės, mes, aišku, puolėm atgal. Ir kas atsitiko pačiam kovos įkarštyje? Teisingai. Mes pradėjom ginčytis dėl burtų taisyklių. Nes juk svarbiausia procedūrinis teisingumas, tiesa? Net kai spektras bando tave suvalgyti. Prioritetai, žinot. Nors, tiesą sakant, vienas iš mūsų sugebėjo trinktelėti jam taip, kad maža nepasirodė. Tai bent kažkas gero. Ir kai pagaliau paskutinis vaiduoklis išnyko, stojo tyla. Jokių džiaugsmo šūksnių, jokios šlovės, tiesiog gilus atodūsis ir vienas, bet labai taiklus žodis, kuris puikiai apibendrino viską, ką jautėme. Po kovos, aišku, laukia lobis.
artefaktas. Bet žinoma, negali tiesiog gulėti, jis po magišku stiklo gaubtu. Ir čia prasidėjo antrasis mūsų intelekto testas. Didvyriai prieš stiklą. Spoileris – stiklas laimėjo. Iš pradžių. Mūsų problemos sprendimo planas buvo, švelniai tariant, tiesmukas. Pirma, paboksnojom jį su ginklu. Nieko. Tada vienas iš mūsų bandė magiją ir netyčia paleido nuodingų dujų spąstus. Taip, mes patys save apnuodijom. Toliau akmenukai. Nieko. Tada didelis akmuo. Ir akmuo subirėjo. Taip, teisingai, stiklas sveikas, akmuo ne. Genialu. Gerai, tai po to, kai akmuo tapo dulkėmis, o mes patys apsinuodėm, kažkam pagaliau atėjo nušvitimas. Gal jėga čia nepadės? Žinot, tas momentas, kai pravedė svarstyti alternatyvų sprendimo būdus. Ir tada kažkas sako, ei, o gal... Vėl pasakom tą vardą. Aistis Turtila. Tiesiog šiaip, iš nevilties. Ir ką manot? Atsiveria slaptos durys sienoje. Tiesiog taip. Po visų mūsų pastangų daužyti stiklą, atsakymas buvo žodžiai. Vėl. Užeinam į tą slaptą kambarį, o ten pilna urnų. Ką mes padarėm? Aišku, kad sudaužėm jas visas. Mūsų magiškas tarnas, atrodo, turi kažkokį fetišą keramikos naikinimui. Ir po šukių krūvą radom raktą. Ir raštelį. Įrankius civilizuotiems žmonėms, apie kuriuos mes aišku nepagalvojom. Gerai, raktas tiko. Stiklas atsidarė pagaliau. Pasiemam raštelį, o ten parašyta. Artefakto neliesti. Reikia, kad atitirptų porą metų. Porą metų. Taip, smulkmena. Mesgi tokie kantrus. Tikrai palauksim. Ir dar pasirodo, kad tas raštelis tai kažkokio nekromanto žurnalas. Jis čia lankėsi pusę metų, viską tikrino, stebėjo, vykdo ilgalaikį mokslinį tyrimą. O tada atėjom mes ir per valandą viską apvertėm aukštinkojom. Tipiška. Tai ką mes padarėm? Perskaitę perspėjimą neliesti, aišku, kad liepiam savo tarną jį paimti, suvinioti į skudurą ir įsimesti į kuprinę. Nes perspėjimai, jie skirti kitiems žmonėms, tiesa? Taigi dabar keliaujam su sušalusiu, nestabilu magišku daiktu kuprinėje. Klausimas tik vienas. Kas blogo gali nutikti? Bet kada tai mūsų stabdė, tiesa?